Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Turim pabėgėlių problemą, turim ir pasveikėlio ne problemą. Na, aš dar ne visai pasveikęs, bet nu, kur jau daugiau tempta. Na, ja. Ai, nu ką, tai viskas ne velnio su pagreičiu. Tikrai taip. Tu žinok, nu, aš jau galvojau, kad daug maž susitvarkė pas mus valdžia, žinai, jau pradėjo stabdyti, nebeįleisti. Nelegalų, lyg ir viskas gerai buvo. Dabar labas rytas, vadinasi, Baltarusiai pradėjo juos stumti, dar irgi lyg ir tvarkėsi. Dabar kaip, Baltarusiai naglai perėdinė grupėmis. Jau antrą kartą. Jau antrą kartą. Jų pareigūnai, aš nežinau, ar ten pasieniečiai, ar ten omonas koks nors, ar ten iš vis vidaus kariuomenės, bet tai vis tiek tai ginkluotų Baltarusijos struktūrų atstovai. Jau antrą kartą pažeidžia Lietuvos sieną. Mūsų reakcija yra lygiai tokia pati, kokia buvo prieš 2,5 mėnesio, kai pirmą kartą pasirodė tie masiniai nelegalai. Čia akivaizdu, kad be įsakymo iš aukščiausio taško tas tikrai negalėtų būti. O tu galvoji Baltarusiją? Taip, taip. Be abejo, be abejo. Aš iš vis manau, kad per visus 30 metų nepriklausomybės mes dabar turim patį didžiausią iššūkį. Čia, nu, žinai, šiaip jau aš atsimenu naglesnių dalykų iš Baltarusijos pusės. Čia kažkas rašė Facebook'e 93 metais majoras pasienio atėjo į Lietuvių užkardos teritoriją į bufetą papietaut. Čia tai dar nieko. Irgi trečiais ar ketvirtais metais Baltarusijos koviniais reiktas pranėmi 24 perskrido iš Baltarusijos į Kaliningradą per Lietuvą. Mhm. Bet 93 metai dar su kariuomene buvo. Ne, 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 čia jau buvo išvesti, čia jau ketvirti ar... Taip, aš dabar, taip, aš tiesą sakant, žinau, kaip būtų juokinga, bet NATO pareigūnai tai iš manęs sužinojo. Nes kaip tik 94 metų pradžioj buvo, Brazauskas parašė laišką prašytamas priimti Lietuvą į NATO ir iš kart po to važiavo į NATO... su pažintinė ekskursija, pavadinkim taip, Seimo nacionalinio saugumo gynybos komiteto delegacija ir grupė žurnalistų. Aš buvau toj grupė ir ten buvo labai ilga, labai intensyvi programa ir vieno ten pasisėdėjimo metu ten klausinėjo kažkas tai iš jų, iš NATO pusės. Amerikietė, atrodo, man, būtent amerikietė pareigūnė kažkokia tai. Ir ten kažkaip iš kalbos išėjo, sako, kad va, sako, visai neseniai buvo situacija, kai Baltarusių sraigtas, žinai, jei vos akis neiškrito. Tai vadinasi, mes niekaip nebuvom informuoti. Ar tai vadinasi, buvo 93 metų turbūt pabaiga. Ir čia Haindai 24? Taip, taip, taip. Koviniai 20 smogėmėjai sraigtasparniai. Ganšip. Taip, kad čia Baltarusiai ne pirmas kartas ir jie yra pakankamai užtikrinti, kaip tada buvo užtikrinti, kad mes nieko jiem negalėsim padaryti, nes tiesiog mes neturėjom jokios priešlėktuvinės gynybos. Dabar yra įsitikinę, kad mes laikomės Grybauskaitės garsiai paskelbto principo į provokacijas neatsakinėti. Mhm. Nu, čia grinai kaip Stalinas 41-aisiais. Ja, ja. Ir mes nieko nedarysim, skiriuos tiek, kaip Anušauskas šiandien sako, vat mes tiesioginių režimų pranešinėjame NATO būstinę apie tai. Ir jau ką tu jūs darot? Ot, pradžioje atėjo vienas, dabar atėjo 12, kitą kartą atėjo subratė dar didesnį grupę. Gerai, ką tu siūlai? Žinai, pačiai pradžiai, supranti, išdalint kariams, kurie stovė pasienyje vietoj šitų plasmasiukų, didelius sunkius M14, kurie pirmas dalykas tinka ir božia per galvę bošti, antras dalykas prie M14 yra durtuvai. Užmau durtuvus. Ir kada tai pradės lysti, tiesiog paprasčiausiai atsistoti ir atstatyti. Čia taip patys M14, apie kuriuos Tomkus ir Respublika naglai melavo, kad jie buvo pirkti, nors jie buvo padavonoti. Nu, tai ne vieni, ten daug kas melavo, tiesą sakant. Na, okay. Bet čia mes jau kalbėjom, bet galim verta pakartuoti. Durtuvas, jisai veikia psichologiškai. Žmogus, kai pamato jį nukreiptą aštrų smaigalį, pas jį įsijungia šitie dar to laukinio žmogaus instinktai, kuriam iltis ir kiti aštrus dalykai į pasąmonę įrašyti. Jeigu pasi prikazas? Žinai, prie viso prikazo šokti ant durtuvo. Tame tiesą sakant ir visų durtuvo atakų esmė. Visam pasaulyje, išskyrus, ir netgi tais Napoleono karų laikais, kada durtuvais daug būdavo badomasi, paprastai badydavo vieną pusę, o kada bėgdavo. Mhm. Čia yra grįdai psichologinis dalykas, jo antrajam pasaulytim, tai iš esmės kas pirmas atstatė ir kas pirmas parodė, kad jisai pasirengė sėti iki galo durtuvų kautynėse, tas laimėdavo ypatingai daug nebadydamas. Tai ir Folklandų kare buvo durtuvai naudojami. Taip, ir Folklandų kare šitie komandos, ne, europėstininkai berods. Visi kas kariavo. Ten buvo vadinamai
Folklandų kare buvo vadinamai paskutinė durtų ataka Britų karinių pajėgų istorijoje, tai ne buvo paskutinė todėl, kad tai buvo masinė ataka, tai yra būtent atakavo postininkų dalinys durtuvais. O, o šiaip jie yra Afganistane, yra panaudoja ne kartą ir juos iki šiol treniruoja, ir būtent treniruoja ne todėl, kad tai būtų kaip ginklas, o tai yra pirmiausia, tai moko kontroliuojamos agresijos, antras dalykas yra puikiai psichologinio poveikio priemonė. Tik tai kitas dalykas, mūsiškiai, aišku, nemokyti durtuvais kautis. Būtent. Atstatyti šautuvą su durtuvu vis tiek sugebės. Nu, sugebės. Ne. Tai, bet čia kaip pavyzdys, tiesiog tai turi sėdėti galvot, kaip mes veiksim. Ir apskritai, yra pats baisiausias dalykas viso šito istorijoje, be hybridinės agresijos, kuri tęsiasi jau greit trečias mėnesis bus. Kad mes visą iniciatyvą esam atidavę Lukašenkai. Lukašenka sprendžia, kaip smokti, kada smokti, kur smokti. O mes tik reaguojam. Reaguojam labai lėtai, labai pasyviai, darydami per petį, o ką dėdė Briuselis pasakys. Mes patys net iki šiol, net ketvirto NATO straipsnio neaktyvavom. Demokratija labai lėta santvarka. Ne, mielas mano. Demokratija yra greita santvarka, kada demokratija yra rimtas lyderis. Taip, sutinku. Pas mus yra, atarkitko. Kai ruošiaus šitai laidai apie Afganistaną, visų Afganistano dalį, žinai. Nes mes, aišku, visi supranta dvi pagrindinės temos, tai reakcija į riaušės prie Seimo ir žlugimas Afganistane. Kalbėjausi su mūsų kariškiais, gan daug, tai gaila, kad nu, jie žmonės statutiniai negalima įrašyti, ką mes šnekėjom ir paleisti. Būtų, žinai, fantastinis pasiklausimas. Bet man tiesiog pačiam galvoju susidėsti šitas dalykas. Kad... Aš tarp kitko, sorry, rytoj prie žinių radiją bus mano svečiuose pulkininkas leitenantas Eugenijus Lastauskas. Tai aš manau, mes daug irgi pasiaiškinsim. Jo. Problema tiek Afganistane. Mes pažiūrėjom apie Afganistaną, pradėjom šnekėti, paskui įsivystė bendrai apie lyderystės problemą. Ir man paskui tiesiog susiklosti, kad tai yra atspindys. Tiesiog tie įvykiai ir žlugimas Afganistane valdančio režimu. Ir tai, kaip neadekvačiai ir isteriškai sureagavo mūsų valdžia į pakankamai ribotas riaušės prie Seimo,